Labą dieną, aš esu Simas Stankus iš Radio Centro, esu laidų vedėjas. Nusprendžiau mesti iššūkį rinktinės vartų sargui Tomui Švetkauskui, nes žiūriu per teliką, ten dažniausiai vartininkas nu kiek nubėga. Kairiai, dešinė po kelis metrus. Kiekvienas čia gali. Tai nėra puolėjas, saugas. 10-11 metrų baudinių į Švetkausko vartus ir Tomas Švetkauskas 10 baudinių į mano vartus. Švetkauskas praktiškai neturi šansų. Jaučiu, kad bus labai gerai, kalbu apie 10 iš 10. Važiuojam. Šita! Viena saulė. Ta prasme, kai aš mušiau tiesiai akis. Visą tą laiką, valandą pusantros, aš laikiau savyje... Pasileiskim, steigiai. Dabar man nušt. Nebuvo taip lengva, kaip atrodė. Iš tikrųjų, varžovas matyt pasiruošęs. Porą neblogų užplakiai pradžioj tam, žinai. Lyg tai gal matytų perspektyvų sekmadienio lygoj, bet taip... Aš esu nepramušamas į dešinę pusę. Dešinę pusę su Unbreakable. Simai, kas yra? Tai daug čia klausia manęs, ką reiškia man praleistas įvartis, tai... Smūgis į paširdžius, arba dar žemiau. Apranga, pirštinės, jeigu matėt, ar ne, Švetkauskas su pirštinėm, aš be pirštinės, plikom rankom, su mazoliais. Įvarčiai centriukai yra nieko darba šiai. Stovi ir nieko nedarai. Buvo pavargęs iš tikrųjų. Jiem tai be pigu, žinai, viešbučiai, tata, čia kelionės. O ką aš? Aš mašinos neturiu. Aš su dviračiu, aš pavargęs buvau, pasakysiu. Vakar dar vakare buvau išėjęs pasivaikščiot. Trash talkas, ne? Jūs nežinau, ar girdėjot. Jaučiuos tų baisių žodžių kaip ir sušaudytas. Nespėjai irgi to pačiu ir bus sužeistas iš karto išgy. Tam reikia laiko, o laiko... Laiko pritrūko iš tikrųjų. Daug laiko, nes... Ir... Kitą kartą bus kitaip. Ačiū visiems, žaiskit futbolą, klausykitės Radio Centro. Tomui linkėjimai, iš tikrųjų, na, kad ir kiek pridirbai, tiek jaučiu, kad mūsų draugystė tik tai prasideda. Ačiū visiems. Ačiū. Čia Radio Centras.